Čehoslovakijo, tam grete. He, Slovakijo ne bi dviračių tak. Ai, ir kažkoks. Ai, ten pėsčiųjų takas labai. Slovensko! Aš pėstysim ruotą. Ai, dviračių takas yra. Gerai, pasinaudosiu. A tikrai dviračių takas. Hei. O, gerai dabar iš pradžio. Į pakalinę vis leisti, tai gerai bent tiek. Biškį apšilsiu. Paskui gal bus lengviau. Gerai, saulį nešviečia. Ne taip karšta. Biškį netgi vėsoks, sakyčiau. O, kiek čia reikės važiuoti, įdomu, kito tilto. 5 kilo? Ai, ne, čia iki kažkokį trailą. Tik taip. Toks jaus, kad greit reikės į kalną minti. Kol kas su kelim nelabai buvo. Turbūt laikus leidys ir leidys. Oi, ne. Pervažiavau su upės kita pusė, vis laik reikės kilti turbūt. Ir paskui vėl pervažiavau su upė. Jau tai vėl eis, tai bent ant galo bus lengva. Tikiuosi. Jau iš pradėjau kilti. Nu, pažiūrėjau. Paukšteliai, oli, oli, jo. Ir žiūrėjau gerai, tenai kalnuose. Majerė. Jau pasivysim kažkokį dviratininką gal. Man iš paskus nieks nevažiuoja, žiūrėktai. Kokie vaizdai. O, taip. Turbūt vienintelį tokį vietą, kur arti Zakopanskio pritaikyta labiausiai dviratininkams. Nes visur kitur tai nelabai pritaikė, kaip mačiau. Siauri keliai, siauri šaligatviai. Beveik dviračių takų nėra. Nepalygins kaip pas mūsų. Aplenksim tą dėdą. Skambina varpais. Červinį kleštor. Kleštor. Kažkas skambiai kvepia. Viskas, per tiltą jau judėti. Ну, пшестань, что-то шиит.
само все вижне. Już ja mogę zepsuć, bo już zepsułam. Nie. Krzysztof. Tamte stoją na rozdrożu. Yeah, she is.
dymach.